atsiprašau, palaukit. Taip. Matau, čia neblogai sekas slidinėt. Aš vis pradedu slidinėt, ateina žiema, metu, pradedu metu, gal turit patarimų, kaip išlaikyti discipliną, kaip nu, nenuleist rankų. Taip, tai paprasčiausias dalykas yra tiesiog nepersistengti. Atrasti tos mažyčius žingsnelius, kurie teikia malonumą. Koncentruotis daugiau į teigiamą emociją, galbūt negalvoti apie ką sunkiai treniruotę padaryti, bet tiesiog kaip patirti gerą emociją iš karto, po truputėlį. Ir tada tas užkabins, įsivažiuosim. Supratau, o kiek laiko aš užtrukčiau, kol išmokčiau savarankiškai va taip slysti? Na, paprastai aš kiek žmonės mokinu, tai po ketvirtos, penktos pamokos jau jaučiasi visiškai savarankiškai ir gali daryti treniruotės patys. Kur galima tai labiau pasigilinti, dar labiau išmokti? Tai taip, taip, galima. Aš kaip tik dabar kuriu online mokymus, tai ten galima užeiti į mano profilį. Ten yra nuoroda, ant kurias suspaudus bus daugiau informacijos, ką reikia daryti. Supratau. Ačiū, ačiū už laiką. Prašom, iki.